sugeba kamuolį pamušti tiesiai į varžovų komandos krepšį. Du taškai į sąskaitą bus įrašyti. O Dovis Bitkauskas kokį perdavimą iškiša Čepukaičiui. Kokį bloką savo ruoštų išrašo tas pats Tadas Klimavičius. Dirba virš valandžius ir puolime, ir gynyboje. Jiems negėda, aš nežinau. Randa kamuolį Samson Pimas, tiesiai varžovui atlieka perdavimą. Drew Gordonas, oi, kaip skrajoja amerikietis. Fantastiškas dėjimas iš viršaus, gražiausias antrosios rungtynių pusės momentas. Amerikietis Lavas bando provokuoti kontaktą ir išmesti metimą. Nei pražangos, nei taškų čia nėra. Labai tolimas metimas, skrieja tiesiai į tikslą. Dabar jau lauksime, žinoma, to, ar šis metimas bus įskaitytas. 73-73. Juventus bandys neprasižengti ir apsiginti. Alejandro Hernandezas link krepčio, pražanga ir taškai. 75-73. Ispanas pakelia ant kojų visą Alytaus areną. Lieka mažiau negu 3 sekundės. Laikys kamuolį iki galo. Lorenzo Williamsas. Atakuoja štoli metimas netikslus su kamuoliu Lagrinovičius. Per lentos viršų netikslus metimas, pratesimas. Kokia pabaiga, koks fantastiškas. Ir kas kitas, jeigu ne Donatas Tarulis. Tu turbūt juokauji, paskutinių sekundžių meistras. Šaltakraujis žudikas, kuris gali tylėti visas rungtynes, o galiausiai štai tokiu būdu išplėšti šiuo atveju. Nepergalio pratesimą, antros rungtynės iš eilės. Antros rungtynės ketvirtadienį Donatas Tarolis, netgi tiksliai dienos, dabar savaitės nepasakysiu, kuomet žaidė Europos turės turnyre. Koks skirtumas! Like and share.